Aš labai džiaugiuosi, kad tiek Šakių miestas, tiek Šakių Vytis, Seimo rinktinė prisidėjo prie moterų krepšinio lygos populiarinimo. Labai rimti vyrai ir sportuoja, ir ruošiasi, turi savo taktiką pasiruošę ir tikrai ne vieną derinį ir gynybos sistemą nusistatė, likau sužavėta. Smagu dalyvauti tokiose varžybose. Ačiū, kad pakvietė. Šiandien teko būti šitoj salėje jau antrą sykį dabar, bet Šakių miestas turi geras tradicijas, jaunimas, sportas, baseinas, linksmo. Žiūrėkit, ką gavom. Dovanų nuo Seimo. Rinksim parašus. Aleksas jau pirmas bus, ane? Iš pradžių toks biškis su Seimo nariais apšilimas buvo, tai teko pripažinti jų pranašumą. Na, bet prieš Vytį parodėm, ką galim. Gera žaisti su moterims krepšinį. Su moterų komanda, pavyzdžiui, vaniau kokį gal trečią kartą ir visada su malonumu važiuojam ir Seimo komanda tai buvo pirmas krikštas, kad aš manau, kad visada norėsiu merginom žaisti krepšinį. Malonesni kontaktai, ar ne būna? Labai mėly kontaktai, viskas šilnu, viskas taip moteriškai. Pašoka, blokuoja, muša per rankas, va, Ramūnas įsinervina. O žaidėt pilna jėga ir šiek tiek moterim nuolaidžiavot? Į mus pažiūrėjus, tai panašu, kad pilna jėga žaidė. Panašu, kad moteris mums nuolaidžiavo. Ačiū jau merginom šaunuolės. Dar kartą primena moterų krepšinio lygą, kad yra moterų krepšinis Lietuvoje. Iš tikrųjų mes džiaugiamės tuo. Man kaip šakiečių ypač smagu, kad šakiuose vyksta tokia šventė. Salė labai graži, daug žiūrovų. Tai vienareikšmiškai ir miestui pliusas, kad tokia šventė vyksta nemokamai. Visi gali ateit pasižiūrėt. O mums žaidėjams tai tikrai smagu, kai tiek daug žmonių mus palaiko. Ramūnai, kaip jums dažnai tenka pažaisti krepšinį? Kaip ir visi čia esantiems sykiai savaitę treniruotėj. Arba rungtynėse. Mums taip treneris liepia vieną kartą į savaitę. Spalio 10 dieną startuoja 24-asis Lietuvos moterų krepšinio lygos sezonas. Ir visus sirgalius, visus krepšinio mylėtojus kviečiu į sales Kaune, Kauno rajone, Vilniuje, Klaipėdoje, Šiauliuose, Ukmergėje ir Marijampolėje.